por grosito ya. Aišku, čia nieko dabar nesimato per kamerą, bet čia yra daug kamštinių žolų. Ir kažkokie keisti garsai, galvojom, kad šuniukai cypia, bet čia medžiuose. Paukščiai kažkokie, turbūt pelėdos kažkokios rūšies. Čia jau taip visą vakarą jos. Pilni medžiai kažkokių gyvūnų, iš pradžių galvojom, kad čia šuniukai kokie cypia, ar katinukai, kažkas tokio, bet paskui girdžiam, kad jie ir ten, ir ten, ir kažkaip taip lyg ir vaikščia tas cypimas. Tai nežinau, iš tikrųjų neįsivaizduoju, kas čia per gyvūnas, gal čia kažkokios pelėdos, kažkokios rūšies, kažkas tokio žodžiu. Ir jų labai daug, čia visą pievą, ne vienas paukštis ir ne du, nes ir vienam gale, ir kitam gale taip visur taip išsimėtę. Tai toks įdomus garsas, neteko tokio niekur girdėti. Tolumoje cikados girdisi, čirškia. O čia yra kamštinis ąžuolas visur. Tai gal čia kažkas, kažkoks yra specifinis paukštis, kuris tam kamštinė ąžuole gyvena. Nu, žodžiu, tai taip va dabar jau miegosim su tokiais triukšmeliais, su tokiais kilegesiais. Iš vakaro ten kažkas sūkavo, neaiškiai, o dabar va, gandrai, balti paukštukai, visi paskui traktorių laksto, tai šinaujo, čia va, armija. Va, skraidžiojo savo ratais. Mums, aišku, fainiausia yra matyti gandrą, nes kažkaip senai toks matytas gyvūnas. Ir labai primena Lietuvą, Lietuvos vasarą, kvepia šienas, ką tik nupjautas, tai tiesiog jaučiamas taip kaip karališkų kaime. Šią naktį praleidom naktį tarp kamštinių ąžuolų San Sebastiano parke, Andaluzijos lygumose, tokia real Andaluzija. Na, o mes toliau tęsime savo kelionę ir dabar esame miestelėje Rio Tinto, kitaip dar vadinama Mėnulio kraterių vieta. Tai yra unikali vietovė, išsiskirianti savo kraštovaizdžiu dėl čia esančių įvairių kasyklų. Ir pirmas dalykas, ką mes padarėme, tai atvykome į muziejų, kur mums viską išsamei ir aiškiai papasakojo, ką čia galima aplankyti, ką yra verta pamatyti ir kur mums toliau vykti. O šalia muziejaus štai stovi jau tokie agregatai, kurie tikrai duoda suprasti ir suvokti, kad čia bus tikrai ką veikti. Na va, ir atvažiavom pirmąjį tašką, tai yra Cerro Colorado. Tai yra viena didžiausių atvirų kasyklų Europoje ir pagal sulfidų kiekį pati didžiausia visame pasaulyje. Jau vien vaizdai iš automobilio atrodė kosmosas, bet kai išlipi, tai iš vis šakės tokie dalykai matyti yra tik tai turbūt iš filmų amerikietiškų, bet čia viskas yra ir Europoje pasirodo lygiai tokie patys vaizdai. Čia visur važinėjo tie tokie dideli monster trakai ir juos kraunama yra žaliava. Buvo pradėta statyti 1964 metais ir eksploatuota iki 20 amžiaus pabaigos, tačiau dėl mažo pelningumo buvo uždaryta 2001 metais, o dėl kylančių metalo kainų vėl pradėti atnaujinimo darbai 2007 metais. Visur toks geležies, rūdyjančios geležies kvapas,
Tai toks žiauriai keistas jausmas. Rio Tinto kasyklos Huelvas provincijoje traktuojamas kaip vienas iš seniausių kasyklų pasaulyje. Šios kasyklos pradėtos eksploatuoti dar 3000 metų prieš mūsų erą. Finikiečiai čia išgaudavo bronzą, romėnai sidabrą. Iki 1873 metų kasyklos buvo apleistos, kol Ispanijos valdžia kasyklas pardavė anglų kompanijai. Taip į šią vietą atvyko gyventi daug britų. Tiek senais laikais, tiek dabar čia išgaunama daugiausiai vario Europoje. Einam čia už kelio atitvarą su Virginija, kaip kokie nelegalai. Bet norim labai prieiti prie pačių tų sunkvežimių ir kuo įmanoma arčiau, kad atsistot prie ratų jų. Nes jų dydis yra tiesiog kerintis. O čia jau yra aikštelė, kur jie stovi. Aišku, čia šiek tiek mažesni negu tie, kur važinėja. Bet pažiūrėsim, ar mums čia pavyks iš kur prieiti. Na ką, važiuojam į sekantį lankytiną punktą, bet kol kas nesėkmingai, štai va ten kelio balos tokios ir negalim pravažiuoti, čia tos rūdžių balos, tai nelabai galima važiuoti, tačiau šonuose visur nuostabus vaizdai, nuostabus kanjonai, kasyklų. Toks jausmas, kad čia visur aplinkui rūdžių gabalai mėtosi. Na ką, tai čia nesėkmingas kelias, tai važiuosim apsisukti kažkaip tai. 5 minutes later. Pasivažinėjimo siaurais kasyklų keliukais atbulomis. Atvažiavom iki aikštelės ir iki sekančios vietos, tai vadinam pavadinimu Peña del Hierro. Kur galima eiti arba 400 metrų, arba 2 km trasą. Iki pačios Peña del Hierro kasyklos. Tai mes dabar ir varysim į žygį, ir pasivaikščiosim, ir pažiūrėsim. Čia taip atrodo likučiai buvusios senosios kasyklos. Na va, štai čia kažkoks dar įdomus labai žalio vandens upeliukas. Ne tik raudonas, bet ir žalias dar gali būti šitose kasyklose vanduo. O čia yra pavaizduota didžiausia Peña kasykla ir mes dabar eisim aplinkui ją ir rodo čia visas kelias, kaip mes eisim ir iš kur galėsim pamatyti kasyklą. Gyva gamta, žodžiu, va, čia gali paliesti ant skardžio būdamas, va, čia viskas tiesiog, va, pyra žemyn.
taip niekur neteko matyti visiškai raudoną žemę. Kas keisčiausia, kad tokioje vietoje, kur tokia raudona žemė ir daugiau nieko nėra, auga augmenyje. Na, aišku, to augmenyje yra tik pušis, žolyčių jau nerasim, bet vis tiek pušaitis sugeba net ir tokiose vietose augti. Ką, atėjo man top ir nuo čia atsiveria nuostabiausi vaizdai. Tai va, visas vaizdas yra Sero Kolorado Miradore, tai čia jau iš kitos pusės. Čia yra Penijos visas šitas kasyklo, ten yra dar vienas ežeriukas ir čia dabar mūsų toks takas bus eisim ir pabaigsim savo žygį ten, nes pirminis Miradoras buvo štai va ten, kur šviečia stogelis. Apėjom visą Minijos de Hierro kasyklą ir grįžom prie pagrindinės kasyklos į lankytojų centrą. Na, dabar keliaujam atgal prie savo automobilio, kur eisim pavalgyt saldžių bulvių troškinį. Ir paskui keliausim į dar vieną šiose apylinkėse labai įdomų ir svarbų tašką. Taigi šiandien gaminsim saldžiųjų bulvių troškinį. Šiam troškiniui reikės dviejų saldžiųjų bulvių, keletos morkų, šiek tiek brokolio, pomidorų ir prieskonių. Pirmiausia, ką mes padarysim, tai iškepsim morkas ir bulvės keptuviai, kad suminkštėtų. Tada įdėsim brokolį, supjaustus pomidorų, dar šiek tiek tofu. Dar turiu iš vakaro užmerktų lęšių, kuriuos taip pat sudėsiu į troškinį. Galite naudoti ir konservuotus arba avinžirnius. Viską gerai išmaišome ir patroškiname tol, kol lęšių suminkštės. Pakepėm bulves, sudėjom lęšius, pomidorus, tofu. Patroškiname, kol lęšiai tapo minkšti. Troškinį aš paskaninsiu dar česnako granulėmis ir patieksiu su avokadu. Taigi linkiu visiems skanaus, kas valgot, žiūrėdami mūsų kanalą. The next morning. Try to fight it, but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive. Taigi, draugai, atvykom į pagrindinę Rio Tinto lankytiną vietą. Tai yra sena traukinuko geležinkelių stotis, iš kurios važiuodavo traukinys nuo Rio Tinto miestelio, nuo kalnų kasybos iki uosto Huelvoje. Bet apie tai šiek tiek vėliau, dabar einam pasivaikščiosim po slėnius ir apžiūrėsim iš arti pačią nuodingiausią ir pavojingiausią pasaulį upę Rio Tinto.
Tai pirmiausia, palipėjom į užtvankos viršų, o dabar leisimės į apačią pasižiūrėti, ten gražiausi vaizdai. O pirmai buvom štai va ten kairiajam užtvankos krašte, kur bėga šitas kriokliukas. Nu ką, tai taip sėkmingai nusileidau tokiu vat šlaitu iki vandens. Nu ir jo, iš arti ta spalva dar labiau tokia kosmiška. Net sunku patikėti, nuodingiausia upė pasaulyje, įsivaizduojat. Šakės. O atrodo taip nekaltai, va, kriokliukas bėga. Šniokštė gražus, spalvytė. Rio Tinto upės ištakos prasideda Sierra Morena kalnuose Andalūzijoje. Rio Tinto upė raudona dėl joje esančio didelio kiekio geležies ir kitų sunkiųjų metalų. Vandenyje praktiškai nėra deguonies ir jis labai rūgštus. Sugeba išgyventi tik bakterijos mintančios vandenyje esančių geležių ir mineralais. Dėl šios priežasties Rio Tinto buvo tyriama net NASA mokslininkų, kaip artimiausias Marso atitikmo. Aptaškyti upės vandeniu rūbai neišsiplauna. Pasivaikščiom, vėjas belia kaip didelis, tačiau saulė irgi svilina neblogai. Tai dabar turim 12.51, o traukinys pas mus atvažiuoja 13.30. Tik tai jau nežinau, ar atvažiuoja, ar jau išvažiuoja iš čia. Tai dabar einu iki stoties, reikia pasižiūrėti, reikia įsigyti dar bilietus ir lauksim atidundant seno traukinuką. Tai po biškį renkasi žmonės, einam ir mes link stoties, įsigysim bilietus, kurie kainuoja žmogui 11 eurų. Ir leisimės į kelionę traukinuku į tokias vietas, kur žmogus šiaip negali pats patekti, nes čia yra visur saugoma draudžiama zona. Ir būtent tose vietose seniau vykdavo kasybos, didžiuliai pakrovimai traukinukai ir panašiai. Prieš istorija šita traukinuka yra tokia, kad daug seniau čia nebuvo šitų visų geležinkelių ir panašiai. Ir visą šitą kasamą turtą žmonės gabendavo mulais, arkliais iki pat uosto, kur galėdavo viską plukdyti į Angliją ir į visą kitą palikusį pasaulį. Tačiau 1800 metus prasidėjo traukinuko statybos ir kai jau jį pastatė, tada tai gyvenimas palengvėjo daugeliu žmonių ir ne tik tai palengvėjo iš tos pusės, kad buvo galima lengviau transportuoti iškasamą žaliavą, bet ir dėl to, kad traukinys buvo pradėtas po kiek laiko naudoti kaip ir keleivinę funkciją atlikti. Ir nenustepkit, jeigu jūs ateisit šiek tiek anksčiau, kaip ir visur kitur Ispanijai, nei gyvybės, jokių ženklų ir viskas prasideda tik kelias minutės prieš išvažiuojant traukinį. Two tickets. Yeah. And we hear that it's possible to get English. Yeah. Nusipirkom bilietus ir dar taip pat audio gaidą į telefoną, kad papasakotų, nes iš tikrųjų labai nori susižinoti ko daugiau apie tokias vietas ir labiausiai norėjau nufilmuoti traukinį, bet kol pirkom bilietus, per tą laiką spėjo atvažiuoti niekšelis. Pasirinksim savo geriausias vietas, kažkur tai atsisėsim ir mėgausimės kelionę. Kėdės, tai labai fainos, toks
sėdė vieną pusę taip, atgal važiuojant tikriausiai taip reiks sėdėti, va šitai persiverčia. Na, jei vagonė vienam nepatinka, galima štai tokiais keliukais pereiti ir į kitą vagoną. De 5 minutos a la ida, 35 minutos a la vuelta, pararemos durante unos 15 minutos a la antigua estación de los frailes, repararán toda esa materia industrial y minera y de ferrocarriles, de locomotoras que circulaban por estas vías desde el final del siglo XIX. Recordar que desde la continuación de... Taigi važiavom 12 km Rio Tinto upės pakrantę, būtent senuoju keliu, kuris yra išlikęs nuo 1875 metų statybos. Pats traukinukas veža 35 minutės į vieną pusę ir į kitą pusę. Ir atsiveria tikrai nuostabus vaizdas, bevažiuojant išplatėjo Rio Tinto upę ir pasimato tas visas jos raudonumas. O dabar eisime štai per tokį tiltelį prie pat upės. Mašinistas apsuko lokomotyvą, vagonai liko savo vietoje, o mes einam toliau žiūrėti upės vaizdų ir važiuosim už 15 minučių atgal. Traukinuką tikrai verta išbandyti, tikrai tokia smagi pramoga ir pamatysi tikrai gražių vaizdų.
Vagonai taip pat yra likę unikaliai iš senų laikų. Tai tokia autentika labai viskas kvepia. Taip pat galima rinkti sėdėti vagonę su stiklais, arba kai dabar pasirinkame, važiuosime vagonę, kuriame nėra visiškai jokių langų. Na viskas, atvykom į stotį, traukinukas nuvažiavo sau. O po apsilankymo kasyklose paliekam dabar šį miestelį ir visas kasyklas ir važiuojam link kalnų, link Arasenos kalnų, kurie priklauso Morenos kalnų masyvui. Šiek tiek pasivaikščiosim ten, pažiūrėsim, kas ten gero, girdėjom, kad ten yra labai įdomus urvai Arasenos miestelėje. Nu, bičiuliai, nepaslaptis, kad turbūt dauguma žiūrėdami mūsų video valgote. Tai jeigu kažkas žiūrit ir valgot, tai jums skanaus, skanių kelionių ir komentaruose šį kartą parašom V raidę, kas žiūrėjo valgydamas mūsų video. Viskas, tai tiek šiam kartui, subscribinam, laikinam ir susimatom kitose video. Ate!